tada reikia šitus kanalus pasakyti, kokį aš galiu naudoti. Padaryk darbą. Taigi, o ką, reikia galvus klyvas ir batareikia vadiniai skris. Nelaikysim. Arba ją įkysti, kad jinai niekur nepadėtų. Ar tai dolkį nieko nelaikysim. Vilkai, pašokinėk. Palauk, galvoju. Palauk, pakelės padės. Oj, padarysim. Šitą atgal pastumsim. Juosim. Nu, traukos tai pas jį tikrai, žinai, ten pats. Daug birbimo atolko, žinai. Nu, jo. Kolega, šiandien tą didelį vaiklį, turbūt nebėra. Tai variklį neleidžiam, keist. Vysim. Prašė, kad galime skeipti, tad keist. Na, variklį jau proko, paliek. Vėrva. Nu, dabar jau geriau. Vot. Ir jis kas įpras? Lendom? Tai gal paleist, ar nereikia? Išnės, iš ar pat nukrisis ir... Lėk. Lėk. Pasiruošė? Stovėk, stovytė, kada manės. Motoras. Suksis kada nors. Pasiruošė? Aš tai pasiruošė. Lėk. Tos, ar pasiruošė?